Nu, sveikinu Lietkabelį su pergalė. Vat dabar pasibaigė rungtynės, kurias žaidė Lietkabelis su ta Lenkijos komanda. Tai vat sveikinu su pergalė. Visa Lietkabelio komanda, visus Lietkabelio sirgalius, visus ten fanus sirgalius Lietkabelio. Su pergalė sveikinu, žinoma, ir save sveikinu su pergalė. Vat, nes ir aš Lietkabelį palaikau komandą, šiandieną palaikiau, sirgau už Lietkabelį. Tai vat. Vat, toks tai rezultatas. Tokiu rezultatu Lietkabelis laimėjo šias rungtynes. Tai vat. Maiki, iki draugai.